užsiimti poezijos ir pažiūrėti, kokia gilainė ir koks laišas Antano Miškino ir Nikos Niliūno lyrika. Apie Niką Niliūną duosim žodį Reginai, o Miškinio poezija laikas tai jaunystės eiklių žirgų pakaustytas šitai greitai šoliuoja. Čia jis vyšnių žiedlapiais krinta, čia jis jau branda, kviečių laukia bręsta, čia jis klevo lapės nubyra. Kaip gamtoj, taip ir žmogaus gyvenime. O Laimė Miškinio įnoringa ponė rudeniniam palte, su savalgų kailiukais, dvelkianti stipriais kvepalais ir dažnai praeinanti pro šalį. Ir gerai, kad tai, nes ta laimė yra miesto laimė ir įmė. Gerai, pradėsim skaityti, o skaityti pradėsim nuo paties žinomiausio Antano Miškinio eilėraščio. Tas eilėraštis rados iš meilės gretimo sodžiaus mergaitė. Tačiau tai meilė nebuvo lemta. Ji motinos nebuvo palaiminta ir tai meilė nebuvo lemta nei skleistis, nei žydėti. Bet iš to ryšio mes turime tokį gražų eilėraštį, kur jaunas žmogus įsimylėjęs ir labai laimingas, tai baladiškai, romantiškai supranta supantį pasaulį. Ir Gyčio Paškevičiaus dėka tas eilėraštis tapo tautos. Taip pat žinomiausias Antano eilėraštis. Žinot, ko aš jūsų paprašysiu? Dainuot, tai dainuot, bet pabandykim šitas eilės, šitą, jūs žinot apie ką kalbu apie nebežinau, kas daros, pasakyt visi kartu. Gerai? Bandykim. Nebežinau, kas daros, oi, tai dalia dalužė, ir kas mane nugirdė, ar tu jau apie pušis, o buvo dienos margos, ir naktys baisiai gilios, lietus, gegužys vyšniom linko, žiedų laukus pripylė, rugiais per lauką plaukė ir vargų netikėjom, akim išraižėm dangų, kalbas kalbėjom vėjam, abu tą džiaugsmą žingsniais lygiom dalim dalyjom, žaibai žiedai žiūrėjo, lietus lėlyjo. Ačiū tiem, kurie sako. O dabar jau kitas eilėraštis irgi apie džiaugsmą, šiek tiek į tokį vyšnom žydimą. Žydinčios vyšnios priminė sniegą. Ėjau aš savo laimės kviesti. Spėliojau, kur laimė miega, ar sielgi žydint miestui. Aš nežinojau, ko reikia klausti, į kokį žvelgti kraštą. Ir kas sidabru man žirgą pakausto, tolim jaunystėj nešai. Išėjo gatvės, parkai ir sperai, sutik manęs tą kartą. Kiekvienam vailiui širdį atvėliau, lik mylimai prie vartų. Mane patiko vaidri kubėjus. Ir ant kaklų žibučiai, tai užsimiršę šokau ir gėriau, dvarus praužęs būčia. Man sumelavo grįžtantis paukščiai ir baltas vyšnių šilkas, kad aš nemočios nekišau čia, melas akis pilk. Miesto pasaulis ir čia jaunas žmogus jaučiasi svetimas. Antanas Miškinis kitam savo eilėraštį rašė, yra toks posmas, ne mano skambančios alėjos, ne mano tos nušvytę aikštės, ten meilė ašras parėjo, ne mano ten jaunystė vaikšto. Jo jaunystė šukavo sodžiui, su kaimo jaunimu vakaruškos gegužinės atvydai. Ir čia jis randa tikriausią laimę. Dabar dar vienas eilėraštis, kuris taip pat dainuojamas ir kuris jau apie brandžią laimę. Jaunystė nepavyko jos pačiūkti, bet yra vilties, kad ir brandžiam amžiai už uodegos galima sugauti laimę. Man toks jisai pasirodė viltingas. Šitam eilėraščiui Audronė Misiukaitė sukūrė muziką. Jinai kitaip jį pamatė, ten tokie pergrojimuose, tokie dramatiški akordai skamba. Ir jeigu mes dar gyvensim, būsim gyvi, tai miškinuotą paklausysim Audronės atliekamos šitos dainos. O eilėraštis vadinasi, iš kur žinot galėjau mamą? Iš kur žinot galėjau mamą, kad greitai vasara pradės? Vyšnia balčiausia prie pat namo, juodas rankas žemyn paleis.
Dar užsimojau saulę rasti, laukus dar nudažyt žaliai. Tegul sal baltos varpos bręsta ir dega saulėje keliai. Sidabro paukštis šaukia, klykia, sode viršūnė obelies, bet kraštas vasaros palikti ir laimė dar sugrįžti. Mano meilė laimingai baigėsi. Mano meilė laimingai baigėsi. Ji nuėjo linksma su kitais, o man liko ruduo ir skaidrės, lai ir vasarą bėgti neteis. O man liko ruduo geltonuoti ir žvaigždėti kasdien vakarai ir šitos eilės iš seno banknoto, kad ruduo ir kažkas negerai. Vakarais dažnai geria vyną, juokaudama šaukia ant dievę, o man akyse patvynę žalios vasaros pievos. Šoka elegantiškai tango, dangsto mėlynas vakaro šydas, o mano širdy kaip ant lango, baltos vasaros rožės žydi. Iš jo šilto, pečių ir rankų dvelkia stiprūs patikvę palaikų, gal kažkam jas vėdinančiai trenčia, o man ir ta taip apie ją. Mano laimė. Jau miesto erdvėje ir kitokia laimė. Dabar vėl labai žinomas Antano Ilieškas. Man jis būla šalia kaip elegantiškai smunga. Man patys gražiausi berniukai jau elegantiškai smunga. Ir šitas miškinio neįsivaizduoju, be nuogo rudenį. Ir Kazimieras Jakutis Pagulbis sukūrė muziką. Mes turim labai gražią ir dabar jau populiarią dainą. Jeigu mums, kad sakykim jau visi kartu. Toks nuogas rūkiuo. Stovi klevas liūdnumo, kaip aš eisiu. Bėgti upės vanduo, sakau ir mane tau neš. Daug pasirų ėjo, nuėjo, mačiau, laukuose daug ir meilė žaliavo. Tik širdis ir plaka jaučiau, kaip linguoja šakas mano sūnų. Kur tas džiaugsmas pagalbų plačių? Ani nieko neliko, nei žodžių skambo, tik tai rūpis ir tyvi žodžių, nuo pačiamės juodos ir paukio dangos. Tai šiai pažiūrėk ir pamok, nors ir visos pasaulys tevysta, dar su vėdra pašilt su temok, taip kaip lėkis išvekti. Ir dabar žinok, liko paskutinis, bet paskutinį aš labai myliu, šiuo metu jis man labai artimas, ne tik poeto jausena, bet ir mano jausena jis labai atspindi. Ir tas eilėtis vadinasi ruduo. Per nakt sapnavos baltos draugės. Per draugės aš toli naičiau. Tik tai mane ruduo jau gerbė. Ir paukščiau, ir draugai išplekžiau. O buvo dienos margos, ždėjo žaliai ten. Dabar visi mane atleisti skubą. Draugai ir paukščiai. Ir mergaitės. Einu ir paupiai netokie. Vien valtys paverstos ant krantų. Ir jaukumo sukurio atokės. O paukščiai skrenda. Išgerskite ir meilės midų. Lieku palieku susitinkęs. Kažką ten su šokiam veikti. Tiek miškinio. Aš šiaip labai mėgstu saiką gyvenime ir sakau, kad poeziją vartoti irgi reikia labai dozuotai. Jeigu jos padauginsi, tai bus arba per saldu, arba per ką. Tai ačiū, kad manęs klausėt, kad atvėrė atvertos miškinio ir mano apnuodintos sielos. Žinokit, ne tik sielą apnuodinau, basa prieš jūs to, bet... Iš noriu pasidžiaugti, va šitą suknelę linę šią vasarą man padovanojo sodybos lankotojai. O ant tų pliokų tai nesusimenė. Tai miškinio tiek, dabar kviečiu suktis 180 laipsnių kampu. Ten kolegė Lavina. Tik jau kitokio svorio poetas Nyka Niliūnas. Tokio svorio
šiek tiek to paties palaiko. Nika Miliūnas, tikroji pavardė Čipkus, gimė 14 metų vėliau negu Antanas Miškinis. Gyveno labai ilgą ir gražų gyvenimą, tik didžiąją dalį ne čia, o už Atlanto, kur jis begyveno, bet geriausias miestas pasaulyje jam taip ir liko. Spėkit iš vieno karto, koks Utena, nes jo vaikystės miestas. Tai labai sudėtingas poetas, turbūt pats filosofiškiausias, bet vis tik, ką girdėsite šiandien, jūs suprasite ir suprasite tikrai. Svarbiausi dalykai, kurie daro žmogų laimingai, bus čia apie juos kalbos. Namie. Prie kokinių ir ištengytų kovų. Ir daudžiasi, kad tie priejus. Ant stalo stebuklingos mano knygos. Dar kada skaitomos alkūnėm pasirėmusios šviesos ir vienos. Už sienas mėgama nepadėdumės vienas. Ir tvinkstinčia naktim aš vėliai gyvenu namuos. Už lango vakaras, už lankančiais šešėlis. Dėl šnarėjimo gesmėm kažkas susėda kambarį. Parėjau sudamas, jos nieko nesilėpina. Ir viską paslėpė, jos matinės vyrį. Kampe dažnėko laikradis ir papirėlis padabinta. Lampą nušviesdavus akis ir skurdą slėpusi šviesa. Knygų ir tuščia prieš šventę. Bet tu nenori su manimi gyventi. Nenori, kurs buvo mums vienintelė pasaulyje tiesa. Prasiveria, kaip pasakų knyga vaikystėj durys. Įeina tėvas ir sesuo. Jis su žiema plaukuos, ji su pavasariu veide. Nušvintas sienos, alkana naktis pro langą žiūri, o aš kažką atminęs vėl iš nerimo griebu. Mėgščiai, 39-ieji, poetas jaunas, 20 metų, Lietuva laisva ir žinokit, kad drebėti iš nerimo jam yra gera. Jisai mėgus tave. Ir visai kita vieta, kurioje miestas. Man nekiek negaila palikti miestą, kuriame gyvendamas aš savo buvimu neatnešiau šviesos ir nekovojau už tiesą ir už laisvę. Nemylėjau artimą, tik sąžiningai mokėjau mokesčius. Skrundžiausi blogą tvarką, nekiek prie jos neprisidėdamas, reikalavau nedailestingai baustinus kalbėlis, skelbdamas tik savo tiesą, vienu tik savo. Todėl ir niekas čia nemato ir nieko nedaryta. Šiaip aš vis tiek norėčiau paglostyti savo svetimą ranką, iš grindinio akmens šaukusios žmūdės gyvelę Baltimore. Ten jis gyveno labai daug metų, 1970. Na ir ką, šito eilėraščio pavadinimas buvo iš tikrųjų miestą paliekant, o miestas štai čia. Miestas gyvenimas budrus. Jis moka iš tavęs atimti tėvynę, motiną ir paslėptus giliai jausmus. Ir nebelieka
vietos, prieplaukai vaikystės gimtoje. Ir kur sugrįžus, tai visi nebūtų stovinčių. Sako, kad gyvent nėra prasmės. Tebūna, netekęs visko, pasakų ir toli nelinų. Kaip Don Kichotas, pralaimėjęs kovą su malūnais. Paniekintas, beginklis, sužeistas, aš išeinu į gatvę. Nebegrįšėčiau benamių pamatę su šypsena. Saulėje likai, tik tu viena, nes man vis tiek. Ir širdyje kabinamos reklamos, ir ieškanti manęs lopšinė motinos daina. Tai ko man nedainuoti? Aš neturiu nieko žemėje, jau ko savo motinė, rytinama viena. Štai tokia apsimistinė laimingo žmogaus poza, ko nedainuoti. Berlynas 45-ieji. Poetas savo likimo nežino, iš Lietuvos jis jau pasitraukęs. Ką darys Europa su pabėgėliais? Nieko, dar neaišku. Vokietijoje Alfonsas Nyka Niliūnas, kaip ir kiti pabėgėliai, gyvens irgi 49-ųjų, tik tada jiems bus leisti išvykti ir išvyks. Taigi tas eilėraštis miestą apie vietą jau buvo apie tai. Na ir baigėsi jis, na nieko jam negaila, tik norėtų paglostyti ką tokį, iš grindinio akmens išaugusią žvigės galvelę. Dabar ištrauka iš labai ilgo kūrinio, labai sudėtinga, bet ištrauka nesudėtinga. Septintoji arba agnostiškoji elegija. Ir apėmė mane. Sunkus patriotizmas žemėje, sunkus patriotizmas gamtai, kur skiria mūsų nuo žemynės vandenų plačių. Ir apėmė bežodis troškulys, kad šiam žemę pavirsti. Patėmės jausti ir mėlyti vaikystės gamtą ir bėgančius su kuprinukėmis vaikus. Arba galingų žiburių į kambarių tamsoj spindėti ir jiems tamsos apakintom širdim, kaip įsilaisvinimo grūdas kristi. Tik išvykti su džiaugsmu, kad atnešiau šviesos. Visi man pajuoju, išnyksiu, kai dūmas neblaškamas vėlėjo ir niekas manęs neįmės. Čia išnyksta su džiaugsmu, kad atnešė šviesos. Tai Alfonso Nykos Niliūno gyvenimo kredo. Na, dabar eilėraštis toks kaip reikia. Apie ką jis kažin kalba? Ribos ir pradimo valandą. Medis iš Greenpoint. Ribos. Praradimo valandą išvargė Dievo rankos rankos. Ir tu man būsi medis išvyko juodžiame nakties gėlimuose pasodintas. Mano akmenys be formai kaip vaikai, mano rankų žymės alksnio žemėje, mano akys, kurios skaitė susitikimstė prieš naktį. Mano lūpas pasilikė nesivartamą nuo oro. Mano pėdos neužvyrusios gimtojai žemėje. Teis paliesti tavo kūną. Ir tu išidėsi. Aš būsiu upė akla ir kuprinė. Visi gausinti tavo nesuskaitomose šaknyse, tyra ir permatoma kaip šešėlis. Vis dainuoja vienišas, nematomas šešėlis. Aš būsiu pirmas, pasaulėgrįžas ir dus.
neįsipildymas pavirtęs lietumi, lietus tirštas, limpantis ir pilnas raibių, tekantis tavo liemenio. Ir tu man nebebūsi, vien tik medis išgirpojo. Laujas sutinojas, plaukais ir ausų kriauklėmis. Sutinimo lūkų dulkės, šiaurietiškomis krūtimis ir pilvo linijomis. Laujas nepalaukti džiaugsmą, kurio aš taip ilgai ir taip bijojau. Taigi, nebijokime džiaugtis. Laimė jūsų šalia. Na, dabar eilėraštis pagal pavadinimą labai arti temos. Tema čia kaip čia laimingi laiko neskaičiuoja. Taip laimingi žmonės. Tas eilėraštis, galėjau pasakyti, jau Baltimorėje parašytas apie Nadį 54-aisiais. Jau poetas įsitvirtinęs, dirbo Vašingtone bibliotekoje ir spėkit, ką jis ten veikia. Verčia italų, prancūzų, anglų, vokiečių. Šitų kalbų pavartyti neskaistumas. Kokie sirpni ir vaikiškai pradėti žmonės. Jie laškas ir žinai, nerasdami kažko. Ir verkia, kaip vaikai. Nebūtų iškeistos kelionės. Bėga, kaip vaikai, sakymų šalies iškoti. Kokie laimingi jie iš tos šalies sugrįžę. Pavargę nuo šviesos, jau vakarų girti, susėdę prie ugnies. Nebeiti niekur pasiryžę ir taip gyventi, ir liepsnos verti. Kai gysmas vėl namų tylos ir kvapo prisisunkė, ir juodas mišnės ima būdinti ruščia daina, ir vėl atplėšia nuo grindų dulkėtis kojas sunkiai išeina, nes kelionė amžina. Bet vieną naktį grįžta jie per darganą ir lietų, pamišę saidas klykė šulinį ir nebėra nieko, ką ir vėl galėtų mylėti. Krimta, pasirščia, sekė ir vadinu, dar netikėjo, amžinai kalėjo, kad niekad niekur. Šiandien vis plosta nugrėbina ranka gyvaus vaikystės vėlį šiandien virš pramusnos tabėjų. Nemeikščiai karas 1992. Žinoma, niekai dėlimui nepasisekė mirti namie. Iš viso jis į Lietuvą bijojo grįžti ir bendravimo sovietiniais laikais su giminėmis nebuvo. Mano klasėje mokėsi Vilija Čipkutė, jo brolio Adolfo dukra ir Šarūnas Stravelis, vienintelė sesers, kur su pavasariu veidė ėjo anos sūnus, nei vienas, nei kitas nesigyrė, kad turi brolį poetą. Bendravimo nebuvo. Kai Lietuva vėl tapo laisva, pradėjo bendrauti ir kągi Nikolajūnas išgirdo. To nebėra, o man nebėra. Ir panašiai namo irgi seniai nebėra. Namas parduotas, perstatytas. Nikolajūnas buvo vienintelį kartą Lietuvoje 1997-aisiais. Kai gavo literatūrinę, respublikinę literatūros premiją, jis grįžo. Koks buvo jo čia džiaugsmas ar nusivylimas, galima perskaityti jo dienoraščiuose,
O dienoraščius jis rašė ne ilgai, ne trumpai, tik 74 metus, kiti tiek net negyvena, jo visi dienoraščiai išleisti. Na ir dabar toks, kurio gal galėjo ir nebūti čia, bet štai atsirado. Tarp kitko, kur dabar Nyka Niliūnas? Utenos kapinėse. Senosiose Utenos kapinėse, prie centrinio tako, dešinėje pusėje, kur labai gražus akmeninis rūpintojėlis žiūri į šoną ir ne vis vienas. Jo žmona, kuris sakė, žinau, žinau, tu mane išveši į tą kaimą, tai va, mes kaimai gyvena visi, tai ir jinai čia, ir netgi vienas mus. Na dabar prisikėlimo vizija, ką čia mes tikėsim. Teismo diena, pro dvaro vartus, aš ateinu į upę. Už upės, įkalnį, mane pasirėjo bažnyčios frontono Mykolas Archangelas. Kareiškai bintuotam kojom, Petras, Juozapas, įdubusia kakta kovinės Kaziukas ir sena Uršulė su kultūru ant perkirto vėties. Lygybės aikštėje visi susirinkė. Tik kai kurių iš mūsų dar nėra. Archangelas galingai pusterį trimitą, bet nieks nesikelia. Aš jam sakau, tai bus tam mėgų, nes kodėl po tiekos negandų ir vargonatų dabar turėtų keltis. Minia staiga nuščiūvo, nes kažkas įėjęs į tribūną aido rūščiai kartojamų balsų prabyla. Teisėjas neteis. Teisėjas, kurio jūs laukit, niekad neteis, nes jo nėra. Teisėjas esat jūs. Na tai va, Baltimore 81, o jis kur tada vaikšto mintimis? Čia. Ir mano giliu įsitikinimu, vienybės aikštė, tai ten aikštė, jis taip nevadino. Jeigu čia kas nors sėdės, tai pirmiausia turėtų atsisėsti akmeninis Nyka Niliūnas. Jis didžiausias mūsų krašto poetas.